žaidė. Jis tai žiūrėti, tai priegi. Užkoga žaudėti, parodo savo pavosio. Ir šią situaciją, aukštaugiam žmonėm, jie dažnai vaikšto bunktelėje. Yeah.
dirbti tą mažyklą, tą padėjus patys. Atsibūdus situacija išlieka nepakitusi, tas pats skirtumas. Vas jis buvo, jis buvo. Skauda tą? Ja, nuolats. Ja, on jo, jis buvo, nors kada aš atsidarė. Jūs meni skauda. O didavom siem, da? Matote, atsibūdus išlieka tas lygio skirtumas. Visi vidiniai, visi. Ar jūs tai matėte? Visi svidėti. Visi liudininkai. То, что вы видели, Томатите. Оно уже нет. То не было. Показать вам? Родите. О, прошу жалеть. Жизнь нужна, так,
tai suvokimas, kad gyvenime reikia gyventi taip, kad būtų gerai ir viskas. Kad džiaugsmas. Nes niekas nenori kentėti. Kam reikalingas pojūčius? Žmonės patys jau dabar mokosi, bet atkreipti dėmesį į tai. Mityba, aš dar kartą sakau. Ir maistas yra labai svarbu. Ir taip pat labai svarbu. Turėti pakankamai laiko miegui. Didelis kiekis žmonių dėl darbo sąlygų pastoviai yra elektro įrengimų spinduliuojamos energijos lauke. Visą darbo dieną virus. Tai yra kaip virusas, visą pasaulyje šimtinės virusas, tai mobilusis telefonas, kai kuriems yra kur vaikai, 8 metų jau turi. Nu va, aš sakau, o jūs matote, kai vaizdų pavyzdį. O tai tau stakai savrumėnė dėstėsi. Tai va, toks šiuolaikiškas gyvenimas. Mes dar žaidėm smėlio dėžėje, o jie su šaudinė šokinėm žaidėm klasės. O dabar...